Žakas Sekveira, šventikla. 13 skyrius Dievo šventykloje. Jau kalbėjome, kad šventikla yra Evangelijos atvaizdas, atpirkimo modelis, kuris buvo įgyvendintas Jėzaus Kristaus gyvenime ir mirtyje. Aptarsime kitą svarbų žinios apie šventyklą aspektą – žmogaus atsaką. Biblija, ypač Naujasis Testamentas, susiję šventyklą ne tik su Kristumi, bet ir su tikinčiaisiais bei bažnyčia. Ar nežinote, kad jūs esate Dievo šventikla ir Dievo dvasia gyvena jumise? 1 Korintiečiams 3 skyrius 16 eilutė. Taip pat ir antrame laiške Korintiečiams 6 skyrius 16 eilutėje sakoma. Ir kaip suderinti Dievo šventiklą su stabais? Juk jūs esate gyvojo Dievo šventikla, kaip Dievas yra pasakęs. Aš gyvensiu juose ir vaikščiosiu tarp jų, būsiu jų dievas ir jie bus manoji tauta. Atkreipkite dėmesį, Biblija sako, kad ne tik Kristus šventikla, bet ir mes tikintieji esame dalis šventyklos. Laiške Efeziečiams 2 skyriaus 19 eilutėje Paulius sako pagonim, kad jie jau nesvetimi, atskirti nuo Dievo, bet šventųjų bendrapiliečiai ir Dievo namiškiai. Kitai žodžiai sakant, tikintieji iš judėjų ir pagonių dabar viena. Perskaitime 20, 21 ir 22 eilutes. Pastatyti ant apaštalų ir pranašų pamato, turintis kertinių akmenių patį Jėzų Kristų, ant kurio dar neauga visas pastatas iš šventą šventyklą viešpatyje, ant kurio ir jūs esate draugės statomi, kaip Dievo buveinė dvasioje. Taip pat pirmame Petro laiške antro skyriaus 5 eilutėje sakoma. Ir patys, kaip gyvieji akmenys, statydinkitės į dvasinius namus, kad būtumėte šventa kunigysnė ir atnašautumėte dvasines aukas, priimtinas Dievui per Jėzų Kristų. Sužinojame, kad šventyklos kiemas simbolizuoja tiesą Kristuje. Viskas, kas būtina ir svarbu mūsų išgelbėjimui šiandien ir teismo dieną, pasiekiama ir dovanota nuodėmingam žmogui. Dievas yra meilė ir jis mūsų kūrė su pasirinkimo teise. Todėl turime sąmoningai nuspręsti būti mums Kristuje, kad išgelbėjimo evangelijai gautų jėgą mūsų gyvenime, arba šito atsisakyti. Turime priimti Kristų, kad išgelbėjimas taptų realiu mūsų asmeninėme gyvenime. 5 laiško romiečiams skyriuje Paulius kalba apie mūsų padėtį Adome, kaip apie kažką savaiminio atitekusio mums pagal paveldėjimą, kadangi mes esame Adomo šeimos nariai. 17 eilutėje skaitome. Jei dėl vieno žmogaus nusikaltimo mirtis įsiviešpatavo per tą vieną, tai nebalyginti labiau tie, kurie su perteklium gauna malonės bei teisumo dovaną viešpataus gyvenime per vieną Jėzų Kristų. Prisiminkite, kad mes turime priimti išgelbėjimo dovaną. Jėzus pasakė, ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti, aš jūs atgaivinsiu. Mato 11 skyriaus 28 eilutė. Evangelijoje pagal Joną 10 skyriaus 9 eilutėje Kristus sako, aš esu vartai, jis susiję save su durimis iš rytinės šventyklos kiemo pusės. Jei kas eis per mane, bus išgelbėtas. Negali būti išgelbėtas, bet tas išsigelbės. Jis eis ir išeis ir ganyklą sau ras. Mes turime ramybę ir užtikrintumą, bet pirmiausia, turime įeiti. Bet kaip atsidurti padėtyje Kristuje? Atsakymą randame Jėzaus paliepime, kurį jis davė savo mokiniams. Eikite į visą pasaulį ir skelbkite evangeliją visai kūrinėjai. Kas įtikės ir krikštysis, bus išgelbėtas, o kas netikės, bus pasmerktas. Morkaus 16 skyriaus 15-16 eilutė. Tie žmonės, kurie žus, bus pasmerkti ne todėl, kad yra nusidėjėliai, bet todėl, kad sąmoningai nepanorėjo įeiti į šventyklą. Už šventyklos kiemo mes pražuvę nusidėjėliai, net jeigu Kristuje atpirktas visas pasaulis. Bet kieme, Kristuje, mes išgelbėti nusidėjėliai. Štai kur skirtumas. Jėzus pasakė, tikintis mane siuntusiu, perėjo iš mirties į gyvenimą. Turime suprasti dviejų žodžių prasmę – tikėjimas ir krikštas. Jie priklauso žmogaus atsakui.
Tikėjimas tai širdies atsakas arba paklusimas Evangelijai. Krikštas šio atsako pripažinimas visuomenėje. Tikėjimas ir krikštas tarpusavėje susiję. Ką turėjo minėje Jėzus Kristus, kada pasakė, kas tikės, bus išgelbėtas. Krikščionių bažnyčioje adventizme daugelis nesupranta tikrosios žodžio tikėjimas prasmės. Manau, kad dėl šios priežasties tiek daug problemų mūsų bendruomenėse. Vienu iš pastorių laiške skirtame jo bendruomenės nariams sakoma, kad iš 1032 šeimų 559, kas sudaro 45%, nepalaiko piniginėmis lėšomis bendruomenės. Šie duomenys neliečia dešimtinės, bet aukojimus vietiniai bendruomeniai. Tai vyksta ne dėl finansinių ar ekonominių sunkumų. Ketvirtame apaštalų darbų knygos skyriuje kalbama apie greitą krikščionių bažnyčios augimą. Ši bažnyčia suprato Evangeliją ir žinojo, kas yra tikėjimas. Jei mes suprastume gerąją naujieną ir suvoktume, kas yra tikėjimas, turėtume daugiau pinigų nei būtina. Turėtume pakankamai pinigų, kad gražinti skolas ir įgyvendinti planus, kurių negalime atlikti dėl jų nebuvimo. Mums trūksta supratimo, kas yra naujojo testamento laikų tikėjimas. Šis tikėjimas apima tris dalykus. Mes turime, pirmą, žinoti Evangeliją. Negali būti tikėjimo be žinojimo. Paulius sako laiške romiečiams 10 skyriaus 17 eilutėje. Taigi, tikėjimas iš klausimų, klausimas iš Dievo žodžio. Antra, mes turime tikėti gerąją naujieną. Nepakanka išgirsti, reikia patikėti išgirstus. Gaila, bet apaštalo Pauliui žodžiais žydai nepatikėjo. Bet ne visi paklauso Evangelijai, nes Izaijas sako, viešpatie, kas patikėjo mūsų skelbimu? Romiečiams 10 skyriaus 16 eilutė. Trečia, turime būti paklusnus Evangelijai. Nepakanka išgirsti ir patikėti, po to turi sekti paklusimas. Detaliau išnagrinėsime šias tris sudedamąsias tikėjimo dalis. Taigi, pirma, turime sužinoti Evangeliją. Jėzus pasakė judėjams, jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys jūs laisvus. Jono 8 skyriaus 32 eilutė. Kokią prasme suteikė Jėzus žodžiui tiesa? Turiu draugą tarnautoje, kuris netradiciškai pravesdavo Evangelijos kampaniją. Po ketvirto pamokslo prie jo priejo senas presbiteris ir paklausė, kada tu skelbsi tiesą? Aš skelbiu tiesą pastarąsias 4 dienas, atsakė pastorius. Pastorius skelbė Kristų, bet presbiteris pasakė, aš ne tai turiu omenyje, aš turiu omenyje sabatą ir įstatymą. 36 eilutėje Jėzus atskleidžia tiesos prasmę. Jei tad sūnus jūs išlaisvins, iš tiesų būsite laisvi. Mes turime išmokti atskirti Evangeliją nuo gerosios naujienos vaisių. Jeigu aš, būdamas viešoje vietoje, pamokslauju apie antrąjį Kristaus ateimą, ar mano pamokslas yra geroji naujiena? Ar žinia apie antrąjį ateimą gera visiems žmonėms? Ne, ši žinia gera tik tikintiesiems ir bloga netikintiems. Jei manimi netikite, perskaitykite apreiškimo knygos 6 skyrių. Kad žinia apie antrąjį ateimą taptų gera visiems, iš pradžių būtina papasakoti Evangeliją. Evangelija padaro antrąjį Kristaus ateimą palaimintą viltimi. Netikinčiam pagal apreiškimo knygą šis įvykis bus pykčio diena, jam ši diena nežada nieko gero. Taigi, turime tikėti ir pasikrikštyti, turime būti Kristuje. Mes nesikrikštėjame į bažnyčią, mes krikštėjomės į Kristų. Ir mūsų bažnyčia pakviesta skelbti Jėzų Kristų taip, kaip ne viena krikščionių bažnyčia to nedarė anksčiau. Savo maldoje Getsemanės sode Jėzus pasakė, tai yra amžinasis gyvenimas, kad jie pažintų tave, vienintelį tikrąjį Dievą ir tavo siųstąjį Jėzų Kristų. Tai būtinai turi sužinoti pasaulis, vienintelį tikrąjį Dievą ir jo sūnų, kuris atėjo ne tam, kad mus teistų, bet kad mus išgelbėtų. Tikėjimas ateina klausantis Dievo žodžio ir kada mes pamokslaujame, pirmiausia turime skelbti gerąją žinią. Jeigu skelbsime apie antrąjį Kristaus ateimą, kalbėdami apie laiko ženklus ir apie tai, kad Kristus ateis labai greitai, tai atsiras žmonės, kurie pasakys,
Aš turiu tapti krikščioniu, kadangi Jėzus greitai sugrįš. Aš noriu pakliūti į dangų. Daugelis ateina į bažnyčią bijodami pražūti arba kažką gauti dovanų. Kad priversti tokius žmonės, ką nors daryti dėl Dievo, būtina kažkaip juos stimuliuoti. Ne Dievo meilė skatina tokius žmonės veikti, o klausimas, ką turiu padaryti, kad gaučiau savo bilietą į dangų. Afrikoje niekada neperka daiktų už tokią kainą, kokios prašo pardavėjai. Jei amerikiečiui turistui, įdėmiai apžiūrinėjančiam prekę, pardavėjas kažką pasiūlo ir nurodo kainą, pavyzdžiui, 5 doleriai, ir šis nesiderėdamas perka, tai stebintis pardavėjai pasakys, šis vaikinas prasčiokas. Afrikoje priimta derėtis. Gaila, bet daugelis amerikiečių mano, kad Dievas taip pat prekybininkas. Jie gali pasakyti Dievui tokius žodžius. Brangus viešpatį, mes norime patekti dangų, bet tu prašai per daug, mes negalime tau atiduoti 10 dalį savo atlyginimo. Mes netokie turtingi, kaip amerikiečiai. Mes vargšai, mes turime 10 vaikų, kuriais tu mus palaiminai. Jie visada priekaištauja Dievui už tai, kad turi daug vaikų. Ir jie sako, viešpatį, mes norime patekti dangų, bet negalime duoti 10, bet tik 10 centų. Visi Afrikoje moka 10, bet tai ne 10 dalis uždarbio, o mažesnė suma. Jie moka 10 centų ir mano, kad nusiperka už šios pinigus savo bilietą į dangų. Bet Dievas nepriekeivis, išgerbiamas duodamas veltui, ir mes turime žinoti, ką reiškia priimti šią dovaną. Būtina žinoti tiesą, bet šito neužtenka. Paulius klausė, argi šitai negirdėjo Evangelijos? Kaipgi ne? Po visą žemę pasklido jų garsas ir jų žodžiai iki pasaulio pakraščių. Romiečiams 10:18. Visi girdėjo Evangeliją, jie žinojo Evangeliją, bet ją nepatikėjo. Antra, būtina tikėti Evangeliją. Tokia mano siuntėjo valia, kad kiekvienas, kuris regi sūnų ir tiki jį, turėtų amžiną gyvenimą. Ir aš jį prikelsiu paskutinėje dieną. Jono Evangelijos 6:40. Naujajame testamente nekarta kalbama apie tai, pavyzdžiui, Jono 11:25, Romiečiams 10:9. Bet kaip bebūtų gaila, daugelis krikščionių supranta tikėjimą kaip protišką sutikimą su tiesa. Dievas ateina pas mus ir sako, aš atpirkau jūs Kristuje, ar tu tuo tiki? Taip, tada turiu tau žinę. Ne demonai tiki, kad Jėzus Kristus Mesijas. Jie kartais net liudija apie tai. Žinau, kas tu, Dievo sūnus. Taip pat Jokūbo laiške parašyta, tu tiki, kad yra vienas Dievas. Gerai darai. Ir demonai tiki ir dreba. 2:19. Bet demonai neturi naujojo testamento tikėjimo, kadangi jie nepaklūsta Evangelijai. Trečia. Paklusimas Evangelijai. Apaštalui Pauliui tikėjimas Jėzumi Kristumi reiškia paklusimą tiesai. Laiške romiečiams, kurį daugelis vadina aiškiausiu Evangelijos išdėstymu, Paulius pristato Jėzų Kristų kaip Dievo sūnų ir žmonijos gelbėtojai. Jis sako, per jį gavome malonę ir apaštalystę, kad jo vardu padarytume klusnes tikėjimui visas tautas. 1:5. Taigi, Dievas liepia apaštalams ne tik tikėti, bet ir būti paklusniais tiesai. Kreipdamasis į Romos krikščionius Paulius sako, bet ačiū Dievui, kad nors buvote nuodėmės vergai, jūs iš širdies paklusote tą mokymo pavyzdžiui, kuriam buvote pavesti. 6:17. Krikščionis pakluso tiesai visa širdimi. Štai kodėl apaštalas sako, kad jų tikėjimas skelbiamas visame pasaulyje. Jie buvo pasiruošę numirti už tikėjimą, kadangi jų tikėjimas buvo ne tiesiog sutikimas su tiesa, bet paklusimas tiesai. Bet 10 skyriuje skaitome, bet ne visi pakluso skelbimui. Galatai priėmė Evangeliją ir buvo paklusnus jai, bet nuo šito nukrypo ir apaštalas jiems priekaištavo. Jūs taip gražiai bėgote, kas jums sukliudė paklusti tiesai? Galatams 5:7. Taip pat skaitome 2 Tesalonikiečiams 1:7-8. O jums, prispaustiesiems, tiems, kas persekiojami, poilsiu drauge su mumis,
kai iš dangaus apsireikš viešpats Jėzus su savo galingais angelais. Paulius čia kalba apie antrąjį ateimą, kaip apie blogą žinią netikintiems. Liepsnuojančią ugnyje jis atkeršys tiems, kurie nepažįsta Dievo ir nepaklūsta mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus Evangelijai. Laiške žydams 5 skyriaus 9 eilutėje parašyta: ir ištobulintas tapo amžinoje išgelbimo priežastimi visiems, kurie jam paklūsta. Sekantis tekstas taip pat patvirtina, kad žmonės, kurie žus, bus pasmerkti ne todėl, kad jie nusidėjo, bet todėl, kad nepakluso Evangelijai. Nes jau metas prasidėti teismui nuo Dievo namų. Ir jeigu jis pirmiausia prasideda nuo mūsų, tai koks galas laukia tų, kurie neklauso Dievo Evangelijos? 1 Petro laiškas 4 skyriaus 17 eilutė. Taigi aišku, kad į tikėjimą eina paklusimas. Turime išsiaiškinti, ką Naujasis Testamentas supranta kaip paklusimą. Bet pirmiausia, turime aiškiai suprasti, kas yra Evangelija. Geroji žinia yra tame, kad Dievas sujungė žmoniją su Kristumi, o Jėzus Kristus, kad mus atpirktų, įvykdė du dalykus, kurių reikalavo šventas įstatymas. Pirma, jis tobulai įvykdė įstatymą. Įstatymas sako: laikykitės mano įstatymų ir paliepimų, kuriuos vykdydamas žmogus bus gyvas. Aš esu viešpas. Kunigų knygos 18 skyriaus 5 eilutė. Kristus atėjo ne tam, kad išgelbėtų nenusidėjusius žmonės, bet nusidėjus. Įstatymas sako: siela, kuri nusideda, mirs. Todėl Kristus numirė antrąją mirtimi ant kryžiaus, ant kurio buvo nukryžiuotas mūsų gyvenimas, o ne jo, kadangi jo gyvenimas nemirtingas, nes jis nenusidėjo. Jis iškentė antrosios mirties kančias, bet ant kryžiaus buvo nukryžiuota jo žmogiška prigimtis, tai yra žmonijos prigimtis. Jis mirė ne trims dienoms, bet amžiams, kadangi pagal įstatymą nusidėjusi siela neturi teisės gyventi. Mirti antrąją mirtimi reiškia visiems laikams atsisveikinti su gyvenimu. Jeigu aš jums duočiau 3 dolerius ir po 3 dienų juos atsiimčiau, ar galima sakyti, kad aš jums padovanojau šiuos pinigus? Ne, aš tik paskolinau juos 3 dienoms. Biblija nesako: Dievas taip pamilo pasaulį, kad paskolino savo viengimį sūnų. Šventasis raštas sako: Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį sūnų. Šventasis raštas sako, kad Dievas mums suteikė amžiną gyvenimą. 1 Jono laiškas 5 skyriaus 11 eilutė. Dievas dovanojo mums nesąlyginį nemirtingą gyvenimą, kurį turėjo Adomas iki nuopuolio, bet davė mums amžiną gyvenimą, kuris išeina iš Jėzaus Kristaus. Ant kryžiaus mūsų gyvenimas pasibaigė. Vietoj jo Dievas davė savo sūnaus gyvenimą. Tai Dievo dovana. Viešpats nepaskolino jį, bet padovanojo. Jis davė mums šį gyvenimą amžiams. Kadangi šis gyvenimas nemiršta, tie, kas jį prims, taip pat nemirs. Kai mirė Lozorius, Morta pasakė Jėzui: Viešpatį, jei būtum čia buvęs, mano brolis nebūtų miręs. Jėzus jai pasakė: tavo brolis prisikels. Morta atsiliepė: aš žinau, jog jis prisikels prisikelime paskutinę dieną. Jėzus jai tarė: aš esu prisikėlimas ir gyvenimas, kas tiki mane, nors ir mirtų, bus gyvas. Jono Evangelijos 11 skyrius. Tas, kuris priima Kristų, turi amžiną gyvenimą. Gyvenimas, kurį paveldėjome iš Adomo, turi mirti. Kristus atėjo ne tam, kad pakeistų mirties nuosprendį. Jei jis tai būtų padaręs, tai būtų pažeidęs Dievo įstatymą. Paklusti Evangelijai reiškia priimti Kristaus mirtį kaip savo paties mirtį. Būti paklusniu Evangelijai reiškia kartu su apaštalu Pauliumi pasakyti: aš per įstatymą numiriau įstatymui, kad gyvenčiau Dievui. Galatams 2 skyriaus 19 eilutė. Pagal įstatymą mes turėjome numirti. 20 eilutėje Paulius nurodo, kaip tai įvyko. Esu nukryžiuotas su Kristumi. Jo mirtis tai mano mirtis. Ir daugiau ne aš gyvenu, o gyvena manyje Kristus. Būti paklusniu Evangelijai reiškia priimti Kristaus gyvenimą vietoj mūsų gyvenimų. Dievas sako: gyvenimas, kurį jūs turite, turi numirti, nėra pasirinkimo. Bet aš myliu jūs ir aš jums atidaviau savo sūnaus gyvenimą. Ar priimsite šį gyvenimą vietoj savojų? Jeigu mes atsisakysime, mums nebelieka kitos galimybės gauti amžiną gyvenimą.
Mūsų pasaulyje gyvenimas prasideda gimimu ir baigiasi mirtimi. Evangelijoje viskas atvirkščiai. Iš pradžių mirtis, po to gyvenimas. Kad gauti gyvenimą, reikia pripažinti Kristaus auką. Jeigu esame mirę su Kristumi, tikime, kad ir gyvensime su juo. Romiečiams 6 skyriaus 8 eilutė. Antras laiškas Timotiejui yra ypatingas laiškas jaunimui, kadangi Timotiejus buvo jaunas žmogus. Lengva numirti, kai tau 80, juolab kai žinai, jo gausi gyvenimą po mirties. Bet kai tau 16 ir visas pasaulis priešai save, nelengva tam pasiryšti. Kada buvau Etiopijoje, jaunas studentas Masas pasakė: pastoriau Sikveira, tai ką jūs skelbėte tiesa, bet aš noriu patirti šio pasaulio malonumus. Kai man bus tiek pat metų, kiek jums, aš priimsiu Kristų. Jis norėjo gauti geriausią dalį iš dviejų pasaulių. Bet būtent tame problema. Žmogus gali pradėti rūkyti iš smalsumo ir dėl pramogos, bet po to jau nebegalės mesti. Aš jam pasakiau, tu žaidi su ugnimi, kadangi atsisakius priimti Evangeliją dabar, bus vis sunkiau ir sunkiau tai padaryti ateityje ir gali pasiekti tokią būseną, kada nebegalėsi grįžti. Bet aš noriu pasimėgauti šiuo pasauliu, atsakė jaunuolis. Mes negalime turėti tik ir vieną, ir kitą. Antrame laiške Timotiejui 5 skyriaus 11 eilutėje skaitome. Štai patikimas žodis. Jei mes su juo mirime, su juo ir gyvensime. Kad aš baigiau koledžą ir tapau architektu, tai pirmiausia sukaupiau pinigų, kad nusipirkti motociklą. Tai buvo geriausias modelis Kenijoje. Jo buvo galima važiuoti 130 mylių per valandą greičiu. Jaučiausi kaip rojuje. Jei kas nors man būtų pasakęs, palik savo motociklą, aš būčiau atsakęs, negaliu šito padaryti. Bet jeigu kas nors būtų man pasiūlęs dovanai naują automobilį vietoj šio motociklo, tai žinoma, nebūčiau atsisakęs. Todėl, jaunime, kada Dievas sako jums, atsisakyk nuodėmingo gyvenimo, tai žinoma auka. Bet jeigu jūs siūlo jums vietoj jūsų gyvenimo jo gyvenimą, reikia būti kvailu, kad atsisakyti. Mes gauname nepalyginamai daugiau vietoj ką atiduodame. Petras paklausė Jėzaus, štai mes viską palikome ir sekame paskui tave. Kas mums už tai bus? Jėzus jiems atsakė, iš tiesų sakau jums, atgimime, kai žmogaus sūnus sėdės savo šlovės soste, jūs mano sekėjai irgi sėdėsite 12 sostų, teisdami 12 Izraelio giminių. Ir kiekvienas, kas paliko namus ar brolius, ar seseris, ar tėvą, ar motiną, ar žmoną, ar vaikus, ar laukus dėl mano vardo, gaus šimteriopai ir paveldės amžinai gyvenimą. Mato 19 skyriaus nuo 27 iki 29 eilutės. Aš pravedžiau maldų savaitę Adventisto koledžio Etiopijoje. Šiame koledžio paskutinėme žemės ūkio skyriaus kurse mokėsi vaikinas iš Egipto. Pagal Egipto įstatymus jaunuoliai turi būtinai atlikti karinę tarnybą. Šis jaunuolis negalėjo sutikti su bibliniu mokymu, sakančiu, kad krikščionis neturi nešiotis ginklą. Viename iš valdos tarnavimų jis manęs paklausė, ar bus laikoma nuodėme, jeigu grįžęs į tėvynę aš kovosiu su sionistais. Taip žydus vadina arabai. Aš jam atsakiau, dar vietai, egiptietis, kuris atsisakys kovoti už tėvynę, turi gėdytis pats savęs, bet leis man užduoti vieną klausimą. Jis atsakė, gerai, ar tu pakrikštytas? Jis atsakė taip. Tada pasakiau, ar tu kada nors matei mirusį egiptietį kovojantį už savo tėvynę? Jis atsakė, ne. Būdamas krikščioniu, tu miręs, tu daugiau nei egiptietis, Jėzus buvo žydas. Jei tai pasakytum arabui, konfliktas neišvengiamas. Jaunuolis atsakė, ne, aš nenumiriau. Aš perskaičiu jam tekstą šventojo rašto. Juk jūs esate mirę ir jūsų gyvenimas su Kristumi yra paslėptas Dieve. Kolosiečiams 3 skyriaus 3 eilutė. Ne, pasakė jaunuolis, aš gyvas. Dar vietai, tai ne mano problema, bet tavo, aš tik perskaičiau tau eilutę iš Biblijos. Kai maldos savaitė pasibaigė, grįžau į Addis Abebą. Darvitas išbandė traktorių kartu su savo instruktoriumi. Instruktorius sėdėjo vairuotojo vietoje, o Darvitas ant traktoriaus sparno. Jie leidosi nuo kalno ir netikėtai pastebėjo, kad stabdžiai sugedė. Instruktorius pabandė sumažinti greitį, bet nesėkmingai. Jam nepavyko perjungti bėgių ir greitis padidėjo.
Instruktorius iššoko iš traktoriaus, kad išsigelbėtų. Bet Darvitas tarsi prišalo prie traktoriaus. Traktorius trenkėsi į medį ir Darvitas atsidūrė po jo. Prireikė apie 20 minučių, kad ištraukti iš po traktoriaus. Bet sesuo jį apžiūrėjo, buvo daugybė lūžių ir širdis laikinai buvo nustojusi plakti. Studentai prašė, kad jį nuvežtų į ligoninę, kuri buvo už 3 mylių nuo įvykio vietos. Jis skubiai nuvežė į Lėkščią ligoninę. Vaikai nuėjo į bažnyčią ir be perstojo meldėsi, kad Dievas išsaugotų jo gyvybę. Du gydytojai jį dėmiai apžiūrėjo ir abu pripažino jį mirusiu. Metsiozo norėjo užkloti į vilnonę antklodę, bet paskutiniu momentu pamatė, kad jis prasimerkė. Jis sušuko, jis gyvas. Vienas iš gydytojų pasakė, manau, kad tau pasirodė. Antrasis gydytojas pasakė, aš dar kartą jį apžiūrėsiu. Per stetoskopą jis išgirdo vos juntamą širdies plakimą. Darvitas grįžinėjo gyvenimą, bet jie daug ko jam negalėjo suteikti šioje ligoninėje, todėl paskambino į Addis Abebą. Mes ten pasiuntėme misijos lėktuvą, kuris jį pristatė į Addis Abebo ligoninę. Tik po 3 savaičių jis atgavo sąmonę. Aš aplankiau jį ir radau sutvarstytą, prie pat jo, pažiūrėjau akis ir paklausiau, kaip jautiesi, Darvitai? Niekada nepamiršiu jo atsakymą. Jis pasakė, pastoriaus tik vaira. Darvitas egiptietės numirė. Jūs kalbate su krikščionimi. Kažkokiu būdu šventoji dvasia pasakė, man teko pravesti tave nelengvu keliu. Mes negalime patekti dangų, jeigu laikomės įsikibę senojo gyvenimo. Šis gyvenimas turi numirti. Priešais mus 2 galimybės. Arba mes numirštame Kristuje ir mainais gauname jo gyvenimą, arba mirštame už Kristaus ir tada nebeturime šanso išsigelbėti. Priimdami Evangeliją turime priimti neįkainuojamą Kristaus gyvenimą, kurį jis atidavė mums vietoj mūsų nelaimingo, nuodėmingo gyvenimo. Dievas neprašo mūsų atsisakyti kavos, arbatos ar spiritinių gėrimų. Jis prašo mūsų atsisakyti nuodėmingo gyvenimo. Kada šis gyvenimas pasikeis, atsikratysime ir kitų žalingų įpročių ir nuodėmių. Jeigu pasiūlysite skardinę laus alkoholikui gulinčiam karste, jis jos nepaims ne todėl, kad metė gerti, o dėl to, kad numirė. Evangelijos jėga senojo gyvenimo mirtyje. Esu nukryžiuota su Kristumi ir daugiau ne aš gyvenu, o gyvena manyje Kristus. Galatams 2:20. Tas pats Kristus, kuris gyveno žmogaus prigimtyje prieš 2000 metų, gyvena žmonėje ir šiandien, ir pasaulis pamatys Dievo sūnų, kuris pasirodys kūne. Pasaulį reikia, kad jis pamatytų Kristų mumise.